Spider-Craft, Darius ir daugiau nieko nesakysiu. Tai va, šeštas epizodas. 1-4 išlikimo. Tai va, kaip matote, mes nieko nematome. Tai visų pirma, reikia man pasidėti daiktus, nes mes šioje dalyje leisimės biškį žemiau. Tai visų pirma, pasidėsim šiukšlės. Gerai. A, mums šitą reikės. Geležies. Šiaip tai būtų iš karto neblogai jį išsikepti dabar. Kad galėčiau kibiro pasidaryti, nes apačioje kibiro gali ir mums... Na, action. Na gerai, permėgos. Eik savo, jie laužė duris. Klamba. Atak! Aina šikt. Klamba. To aš ir tikėjaus. Aš to ir tikėjaus. Šiknius. Tai vadinama šikniais. Yra vienas, du. Iš karto aš noriu atstatyti greitai, nes su skilėm čia gyventi, kai ne. Na jie tau, nu tu blemba, kam aš atsidariau tas duris. Dar man atrodo, dabar aš taip nusisukęs būdamas vėl išsitaškysiu. Praėjim, išsitaškysiu. Čia turiu būti. Čia turiu būti paprasti blokai. Čia iš... Klemba. Tai nieko nėra. Nu, klemba. Gerai, nebuvo taip sunku. Na, aš tikiuosi, aš bent taip atstačiau. Ledavau. Na, jokai gali vaikščiai. Morkas, čia morkas uždėsim, jau šitą galime suvalgyti. O jie, galim valgyti morkas. Na tai gerai, pasigaminam dar greitai, na, vieną kirvį. Norėjau pasakyti, ne kirvį. O šitą permėgam savo pašiūrį. Ir leidžiamės į požemius dabar. Blema, kastu, nu, medienos biškį turėsim, gerai. Maisto yra, viskas yra, gerai. Biški ten, eik tu šit, pamiršau kibirą pasiimt, na, nudėjau, kam reikia. Rai čia biški reikės pravalyti irgi, kad lengviau būtų apeiti. Rai biški šito pasikirsim, kad galėtume kaulo, na, deglų to pasidaryti, jei trūks. Nu jo, aš jau matau, kad jau man trūks. Nes tik vieną turim. Taip greitai. Oi, va, reikia dabar šitaip. Va, turime deglų dabar. Jį pasidėsim vietoj... Vietoj obolių arba nors... Ne, vietoj šito. Šitas pirmame... Gerai. Iš karto pradėsime geležį išsikalti visą. Kas mūsų niekas nenori atakuoti. Čia galime rasti neblogų sėklų. Ir apskritai. Geras. Daim. Va, kad noriu uždengti jį. Fuck yeah. Kaip nieko gero neradom. Gerai, biškį gerą, ten geležies gauna, bet palyginus, kas galėjo būti, tai nieko gero. Na, bet būkime optimistais, džiaukimės. Jei, aš džiaugiuos, kad jame nieko gero nebuvo. Gerai, tai ką, naršom toliau. Reikia padaryti čia praėjimą, jei mums kas nors gaudytų. Gerai, ten jau matau ir railsų bus.
Čia ją pačią nelabai tiesi nori dar eiti, bet reikia. Jėdum. Palaukit, šitai padarom, šitai. O, va, šikšnosparnis. Jie nieko nemeta. Aš jau chuinenės pasiklydau. Na, eina šik. Gerai. Atradau, kad aš šitame... Aaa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 
Gerai. Čia buvome lyg, jo, čia buvome jau. Čia nebuvome ir aš ne... Pliama, tik įlendu į tokį iškart susimėtau. Ten tų šiknių voliukų bus. Tu biški. Ai, tu šikt. Jie užkrečia. Jie yra bastards. Dabar žiūrėkit, bus. Hatam! Voriuko taka! Lemba! Dabar galiu mirti laisvai. Fainiai. Štai kodėl čia reikia neštis pieno. Nes pienas nuima poizoną. O, aš matau, mes galim praeiti pro čia. Palauk, kur mes esam? Ai, nu, ne čia. Blemba. Ai, na šikti! Hui. Tipo nuodai negali nužudyti, jo gali tris nuimti visas gyvybės. Dabar nebesizduoju ką daryti, nes mumis jeigu voriukas įtrenktų, jis mumis gali nužudyti, bet su nuodais negali nužudyti. Ai, na šik, nu tu blemba, lopai, negaliu pakęsti tokių šiknių. Blemba, aš tikros diktai neįsitaškė. Muzika, tavęs čia mažiausiai reikia dabar. Vis tiek, geležies biškį radome, gal dabar net užteks tiek landžiuoti ten, bet man reikia daiktus pasiimt. Atarai. Kiek taip išsitaškė daug. Gerai, kadangi... O jie, kiek čia visko daug. Čia dabar padariau savo didžiausią klaidą. Tai grįžkime, grįžkime. Gerai, dabar grįžtime. Dabar galime grįžti. Palaukit. Ateitai. Nu, tuo. Gaudo. Lemba. Home. Oi. Greitai reikia susidėti tai šitas į pirmą. Ne. Šitas į pirmą. Šitas į antrą. Šitas trečią. Šitas ketvirtą. Šitas penktą. Tiks. Kiek geležies turim, okei, šitiek. Šiknius jis ten yra. Ten užblokuota. Turime keliauti į šitą vietą. Darome šitaip. Okei, dabar railsų nekirsime. Pasiliksime ateičiai, tie vis tik lopai manęs sužeit negali. Ten creeperis buvo sprogęs. Čia nieko nėra, nieko. Čia nusileidimas į apačią, kuriame tik tai svoriukų bus. Nieko. Reikia čia dar pažiūrėti. O, geležies, jėga. To greitai. O, čia irgi yra geležies, smagu. Tik aš nieko nematau. Dabar matau, o, lavos. Gerai. Man atrodo, gal mes šiek tiek daug nenaršysime visko. Užteks gal ir šitiek.
Dar prie lavos ten nueisim, pažiūrėsim. Gerai, o čia kas gero. Nauja to. Lavos, skaitykim, mums nereikės. Oi, jėtau. Čia kai lavos nebebus, bus tamsu. Čia užgriuvęs tunelis. Čia iš viso nelabai ką tarasim. O. Čia dar biškį nukeliausim. Kad nebūtų taip baisu. Čia, o, gerai. Gavome dar biškį geležies ir mums to gali ir užtekti. Aha, palaukit dabar kiek turėsim, 29, 6, o, na, nice, nice. 35, iš viso dabar būsime gavę. Ten kepa, tai... Eiktų savo, kas čia atsitiko. Gerai. Dabar mums, man atrodo, reikia grįžti ir man atrodo, kad nelabai atsimenu, kur grįžti. Žinau, kad ne čia žinau, bet mane sudomino šitą vietą. Viskas, dabar galiu saugiai grįžti namo. Čia. Jo. Radome praėjimą. O, variuks. Bėgim daug. Galima čia šviesti visur. Niekam čia nereikia, kad atsirastų. Ok, montrai. Gerai, dabar turime geležies. Jau galime, na, kol kas nenusileisti į apačią. Arba nors ne, dėl vieno dalyko mums reikės nusileisti. Dar kai ką... Gerai, palaukit, aš įdėsiu šitai. Ok, ir aš noriu greitai, palaukit, pažiūrėsime, kaip čia situacija. O, bulbės jau gerai auga. Morkos taip pat. Smagu, javai irgi. Labai puiku, labai puiku. Ir, o jėtau, čia iš viso nustaba. Fantastika, žmonės, fantastika. Jėga, dabar turėsime daug šitų. Na, aišku, aš kaip visados jos pratesiu. Eik, tu savo, čia taip greit užaugo. Arba aš nenuskyniau. Nu gerai, dabar tiesiog gal čia ir užteks. Arba ne. Mačiau, čia vieną šlaukė. Man atrodo, kadangi čia yra, tai... Nu gerai, čia pasidinsim dar jų. Užteks. Kadangi dabar nelabai tą noriu turėti taip ant rankos, tai tegul čia uždenu. Tok, šitie dar neužaugo, neužaugo. O, dar morkas užaugo kiek. Ok. Šokinėti negalim ant jų. Čia gerai. Ten užaugo, greit nurenkame. Atsodiname. Galime eit kibirą gabintis. Lak. Aš noriu čia apšviest. Eik, tu savo, koks miškas, matot, retas. Tankus, norėjau pasakyti ne retas, o tankus. Gal čia irgi duris reikės įdėti, nežinau. Gerai, geležies kepa, maistą galime pasidėti čia, šitokį čia, šitokį čia. Viskas yra labai gerai. Galime pasidaryti... Palaukit, ką ten reikia turėti, nebeatsimenu. Šitą. Šitą, šitą. Oi, ne. Šitaip galime sausainiukus pasigaminti. Pasigaminam vieną sausainiuką. Ir dar galime dar vieną dalyką.
Palaukit, mums teks, oi. Nenoriu sprogti. Dar vieną dalyką gerai, gal pasinaminsime. Tai yra... Tuoj, pamatysite. Aš nei kartą jo nesugaminęs, bet lyg receptą atsimenu. Reikia trejų šitų. Tai yra... Ai, nu šitaip reikia. Trys cukraus. Šitas. Kažkas ne taip. Palaukit, šitas, tuoj nulėkiau receptų pažiūrėkit, tuoj grįšim. Ok, žinau, bet čia fail, nes mes kiaušio turime. Tai reikėjo kiaušis, pumpkin pie, cukrus. Turime pumpkin pie. Tai yra moliūgų pragas. Tai mums jo dabar nelabai reikės, turime šito ir dar žinau, kad mums galime iškepti bulvę. Tai va, dar bulvės galime iškepti, tai vieną pasiliksime, kad galėtume iškepti. Ir paragauti, kad čia per kakas. Ir tuom baigsi mūsų epizodą, pasigaminę tokius įdomius valgius. Na, jie visai nemažai atstato. Va, oje! Turim keptą bulvę, sausainių ir piragą. Tai va, atsisveikinam su šituo epizodu, jis buvo šiek tiek ilgesnis ir visą gero.